Jau 30 nepriklausomybės metų vyksta žaidimas, kuriame jūs savo noru dalyvaujat. Žaidimas dėl prizo, na, tarkim, šito su nustatytomis taisyklėmis, kurias ne jūs nustatėt. Ir jūs vat skaito tas taisyklės, aha, reikia vat pirmas punktas, vat tie, kas sugalvojo, tas taisyklės sako, jums ant balto lapo pieštuku reikia rašyti prašymą. Ir jūs rašot, prašymas. Parašot, prašymas. Ir rašot, būkit tokie malonus. Leiskite mums gauti, pasiekti, nusipelnyti to prizo, nes jums net į galvą neteina, kad tą prizą galite jūs ir tai pasiimti. Be jokių žaidimų, be jokių ten taisyklių, nu, bet jums norisi žaisti. Ir po pirmo karto to prašymo parašymo ateina atsakymas, kad žinot, jūs nepraėjot paskutinio patikrinimo minimo paskutinėme taisyklių punkte. Tai reiškia, vat, po prašymo parašymo jūs ten kaip padeda tašką, vat, reikia, kad tas pieštukas liktų stovėti. Jūs ten pabandot, nuvirto, nestovi. Impotentas pieštukas. Laukit vėl 4 metus iki sekančio žaidimų sezono. Atėjus laiką vėl prašote. Na, prašau. Ten prileiskite mane prie šito žaidimo, aš noriu laimėti prizą. Taip ir taip. Bet jūs jau žinot, kad peštukas turi stovėti, gali jūs ten net padėjo taškelį ir peštukas ir vėl nuvirto. Dar per mažai potencijos. Vėl laukėt 4 metus. Ir vėl po 4 metų, vykstant tam pačiam žaidimui, ne pagal jūsų taisyklės, dėl to paties prizo, vėl rašot prašymą, nes jūs jau žinot, kad jums reikia rašyti prašymą, nes ten kažkas iš viršaus pasakė, be prašymų jūs visai nepapulsit net į kandidatų sąrašus to žaidimo. Vat vėl prašymas, vat vėl prašau ten vat duoti man tą prizą ir vat bando ten padėti tašką. Būrėt kažką ten bandot, vat su daugiau čia visi iš šitus pusės palaikantieji būrėt kažką, nu vat kad tik tas pieštukas stovėtų kažkaip pasiliktų stovėti. Ats. Nuvirto ir dar nukrito. Po 4 metų jūs vėl tą patį darot, rašat. Ir vėl nukrito. Po 4 metų. Ir vėl nuvirto. Po 4 metų. Dar kartą nuvirto. Tai kaip jūs manot, jeigu dar po 4 metų jūs kartuojat tą patį veiksmą tais pačiais eiliškumais pagal tas pačias taisyklės nuorodas iš ten iš viršaus, nesugebėdami paprastai pasiimti to, kas jums priklauso, prašydami leidimo ten per kažkokį žaidimą ir vat su ta sąlyga, kad nestovi, nu blaiviai mąstančiam, tai yra aišku, kad nestovės jisai, tas peštukas, nes ne tokios sąlygos žaidimo, kad tas peštukas stovėtų, tai yra nesuderinami dalykai, kaip povandeninė šaškė su barjerais. Suvokit tai. Kokios sąlygos reikalingos, kaip sukurt vat sąlygas, kad įvykdyt tą paskutinę užduotį, kad tas peštukas stovėtų, jo majo. Ar jūs mastot savo galvo? Ar jūs tik pasikliaunat iš viršaus nuleidžiamom direktyvom, taisyklėm, nuorodom ir taip toliau? Gal jūsų peštukas neaštrus? Galima ir taip, galima ir dar kitaip. Jūsų valia rinktis. Laisvės visiems. Jeigu iš peržiūrėjusi šitą vaizdo reportažėlį atsiras jūsų tarpe, kas bandys man pripliusuoti kokį nors ekstremizmą arba skatinimą nuversti kažkokią valdžią, tai viešai pareiškiu, čia tik jūsų liguistos fantazijos vaisius. Aš žmogus. Dėkui.